iki pergalės trūksta tik tavęs. Skris kartu su Lietuvos rinktinė į Sloveniją. Pirk iki, rink taškus, registruokis iki .lt, laimėk skrydį ir bilietus į pirmojo etapo lietuvių rungtynės tik už vieną litą. Iki, mes mylim maistą ir krepšinį. Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė pasiruošimą Europos krepšinio čempionatui Slovenijoje tęsia Vilniuje. Sostinėje šalies reprezentacinės ekipos pagrindinis tikslas – pagerinti tarpusavio supratimą ir žaidimo kokybę. Galbūt šiek tiek ir kyla, aišku, su Makedonais buvo tokios šiek tiek klampesnės varžybos, bet gerai yra tas, kad vat, tą ketvirtą kėlinį tikrai neblogai sugebėjom sužaisti ir vat, galbūt tai ir parodo tą mūsų supratimą kartu vienas kito. Aš tikiuosi, kad ten ne Europos čempionato arba prieš patį jau turėtume būti jie tą optimalią formą. Toliau gerinti žaidimą, toliau gerinti bendradarbiavimą. Kaip ir minėjau, tikrai nesam optimaliai formai ir tai natūralu, normalu gerinti, reiškia, tą savo optimalią formą. Tai ir toliau vyksta tas pasiruošimo planas toksai, taip tą kryptimį dirbame ir tą stengsime dirbti. Štai dabar rytinę turim metimų treniruotę dviem grupėm, kad būtų intensyvesnis darbas, po to turime video peržiūrą, ką žaidėme Makedonijoje ir padarė tas išvadas, jau bus tokia vakarinė treniruotė, tokia žaidybinė. Kaip visada vėl pagerinti žaidimą. Manau, vis tiek jau pristreniravom nemažai, dabar reikia to tokio varžybinio patirties. Ir šis turnyras, manau, dar stiprės pagal komandų lygį. Ir tiesiog žiūrėsim dar savo kokias klaidas, tiesiog šlifuosim. Nors Makedonijoje lietuviams po atkaklios kovos ir pavyko įveikti šeimininkų pasipriešinimą, nei vyriausiojo trenerio Jono Kazlausko, nei vidurio puolėjo Roberto Javtoko pademonstruotas žaidimas netenkina. Jų nuomonė, komandos sportinė forma dar toli gražu nėra optimali. Makedonija susitvarkėme su nervais, kada ne viskas sekėsi. Susitvarkėm ir nesiginčiam per daug su teisėjais, kada buvo visokia švilpukai, tai aš galvoju, kad teigiami tokie poslinkiai. Aišku, nerodėm kažkokio ypatingai gero krepšinio, bet sunku buvo ir tikėtis kitko. Pirmos kelias varžybos gal pasiaudulys, paskui manau, kad vis tiek visi žaidėjai įsivažiuos į ritmą ir prašiausiai to jaudulio net nebesijausi. Gal dar šiek tiek nežinom savo galimybių, vis dar ir treneris eksperimentuoja kažką, ir tai deriniai, ir vienas kito, taip bandant, taip kad manau, viskas kaip dabar gerai. Dar yra didelė rotacija pas mūsų žaidėjų, visus dar išbandys. Nemanau, kad kažkuris vienas ar keli žais po 35 minutės, taip kad visiek. Kaip sakau, treniruočiau turėjom daug, dabar labai reikia tos tokios varžybinės, nes kaip Makedonijai matėm, nuvažiavom šiek tiek prieš stipresnį varžovą. Buvo toks pasimetimas pirmoj pusėj. Štai manau, tos varžybos mums padės. Vilniuje per 3 dienas mūsų krepšininkai sužais 3 draugiškas rungtynes su Suomijos, Rusijos ir Čekijos komandomis. Pasak Martyno Pociaus, tikslas yra ne tik laimėti, bet ir pademonstruoti brandesnį žaidimą nei iki šiol. Dabar grinai šlifuojam taktiką, darom derinius, stengiamės kelti žaidimo kokybę. Kol kas viskas kaip palaipsniui. Tikiuosi, kad su kiekvienom varžybom ta kokybė gerėja ir gerės. Labai reikia tokių varžybų, aišku, gerai yra tos varžybos, kur ten daugiau laimi ir savo užduotį žiūri, bet ir labai reikia tų tokių varžybų, kur tikrai yra sunkiau ir yra, galbūt kartais reikia vytis varžovą, tai tikrai padeda pasiruošti Europos čempionatui, nes daug tokių varžybų bus, kad jos nebus lengvos. Pasibaigus pasiruošimo etapui Vilniuje, Lietuvos rinktinė išvyks į Atėnus. Graikijoje laiko tinginiauti tikrai nebus, kadangi laukia dar 3 mačai per 3 dienas. Šioje šalyje lietuvių varžovais bus Graikijos, Italijos ir Bosnijos ir Hercegovinos rinktinės. Šis turnyras gali turėti lemiamos įtakos galutiniai rinktinės sudėčiai, kur daugiausiai klaustukų kol kas ties gynėjų grandimi.